ir tą greitį bandant išlaikyti distancijos pabaigoje. Kylanti Estijos plaukimo žvaigždė. 16-metė Estė Eneli Jefimova. Šį sezoną į elitą labai tvirtai įstojusi ir nacionalinius rekordus gerinanti airė Mona McSherry. Vienas trenerių jos buvęs Rūtas Meilutytės, treneris Džonas Rūdas. Dar viena olimpinė čempionė, Tatjana Schoenmaker, 200 metrų rungties Tokijoje. Plaukdama 100 metrų krūtinę Tokijoje, ji buvo antra, pralaimėjo tik tai Lydijai Jacobi. O čia trečioji Tokijo žaidynių prizininkė 100 metrų plaukimo krūtinę, Lily King. Be galo patyrusi, tituluota, daug startų turėjusi. Viena pagrindinių, ko gero, sakyčiau, gali būti ir pagrindinė Rūtos Meilutytės varžovė. Bet varžovai varžovais, aišku, tokiuose startuose mes galbūt pagrindiniais varžovais esame patys savo. Reikia rasti tą teisingą impulsą, teisingą greitį, teisingą jėgų išdėstymą, daug niuansų, viskas atrodo iš šono taip paprasta, bet iš tikrųjų tam tikra aukštoji matematika čia yra ir kaip vyks tie matematiniai procesai, sužinosime visai netrukus. Rūta Meilutytė prieš Lily King laimi užtikrintai 1/10 sekundės dalim ir čempionatas rodo, kad greitis yra puikus. Puiki yra ir ištvermė, bet Lily King plaukia ir 200 metrų krūtinę, todėl antroje distancijos dalyje jį bus labai pavojinga, taip pat pavojinga kaip ir Tatjana Schoenmaker. Pietų Afrikos Respublikos sportininkė, kuri nuo Rūtos atsilieka jų korpusų po pirmųjų 50 metrų, 29.78, dar 1/100 sekundės dalim greičiau. O dabar teks kentėti, teks sunkiai dirbti paskutinėsias 14 sekundžių, nes varžovės tikrai taip lengvai aukso šioje distancijoje neatiduos. Iki finišo 25 metrai, kol kas viskas klostosi nuostabiai. Lily King atsilieka, Schoenmaker atsilieka, McSherry atsilieka, Jacob irgi atsilieka. Pasaulio rekordo grafikas visai netoli, Rūta finišuoja užtikrintai. Bravo! Nerealu, 15 metrų iki finišo mes jau sveikiname Lietuvą su aukso medaliu, minutė 4,62 sekundės dalis, prie pat pasaulio rekordo, wow, bravo, tai yra, ko neprognozavo nei vienas specialistas, aš tikrai nenoriu užkalbėti šių gražių akimirkų, pasigarsinkime šiek tiek televizorius ir pabūkime šioje akimirkoje. Pasidžiaukime kartu su Rūta Meilutyte, kuri po 10 metų laimi pasaulio čempionato auksą. Tik tai priminsiu, kad apdovanojimų ceremonija šiek tiek po 4 valandos ir Lietuvos himnas. Rezultatai patvirtinti.